organizzato il conflitto. Pirmiausia, noriu padėkoti už tai, kad nebuvo oficialiai paskelbta konkrečio susitikimo valanda. Atsirado puiki proga įrodyti, kad būtinybė iškilus, mes mokame susiburti ir bendruomenę iš aukščiau. Šitiek metų bergždžiai mėginome išjudinti susitikimą savo žmones, o kai pagaliau pirmieji gerai pajudėjo, kažkas kažkur sunerimo. Ar netaps sąjūdis ekstremistiniu ir nacionalistiniu? Ar nepasiduos vakarų propagandai? Ar neims grėsti krikščionybei? Būdamas sveikos nuovokos ir pilno proto, galiu garantuoti. Garantuoju, didesnių krikščionybių tautų kaip socializmo ir kritikizmo valdymo metais sąjūdis tikrai nepadarys. Mes norime būti laimingi šiandien. Deja, kol kas mūsų pavienės pastangos atsimušė į galingą stagnantį biurokratų sieną. Dauguma valdininkų toliau bevelyje, dirbti po senovei, tebenori būti mažais varžteliais. O ką, jums labai patogu, paklauskite, kas kaltas dėl masinių trėmimų į Sibirą? Lietuvoje tokių ne viena neatsiras, visi aiškiai, kad buvo maži varžteliai. Dar ir tą, ką jis sakinėjo, tai taip ir gimsta patys didžiausi nusikaltimai tautai. Mūsų perskirtimo sąjūdis tik ir siekia sulaužyti mažų kraitelių filosofiją. Kiekvienas privalo konkrečiai atsakyti už savo veiksmus. Todėl mes siekime ir sieksime Respublikos suvereniteto, savo vadovybės, savarankiškumo, kad kiekvienas didelis ir mažas galų galiai išmoktų matyti savo galvą, nes išvalginimas į Maskvos pusę. Be šito tik didelių žygių neįmanoma. Deja, ir čia neapsiname be kliūdžių. Ir karo vietos veteranai ir liaudies gynėjai turi savo šventę, gegužės 9, pergalės dieną. Kartą metuose šventiškai pasipuošę jie susitinka su savo kovos draugais, apverkia žuvusius ir be žinios papuolusius. O kur leisti paklausti gali apverkti savo artimųjų kovelių, trūdijančių svetimoje Sibiro žemėje, nekaltai ir neteisti išvestųjų giminę? Viena tokia proga ir jiems atsirado. Kedemino aikštėje, pasak LTPCK atstovo Stefano Imbrasio dalyvavo tai mūsų sąžinio susirinkime, tą dieną kiekvienas galėjo elgtis taip, kaip liepė jo sąžinį. Todėl žmonės gausiai susirinko Kedemino kalno papėdėje. Buvo ten ir aš. Todėl galiu paliūdyti, jog artimųjų protokų ten vienam nepavyko. Pats renginys, ypač kai kurie pasisakymai, bet greičiau priminė mažyti šau, nei tautos tragedijos atgarsį. O kokius cirkus ten išdarinėjo mūsų šaunieji pareigūnai? Bet ir dalyvavusiam konferencijos delegatams.
O dabar apie svarbiausią, kaip minėta, mūsų sąjūdis persitvarkymo remti, kad jisai padeda išreikšti realius ir konkrečius persitvarkymo priešininkus. Agituodami žmonės būti socialiai aktyviais, mes suprantame, privalome juos ginti. Todėl, kaip ir žadėjau, paskelbsiu keletą faktų. Į persitvarkymo sąjūdį kreipėsi visuomenės projektavimo ir statybos susivienimo Vilnius sąjūdžio rėmimo grupė, prašydama atginti nuo administracijos savivaliavimo susivienimo Susivienimo viršininkas A. Abramavičius kategoriškai uždraudė surengti paskaitą disputą apie persitvarkymo proceso eigą, kuriame turėjo dalyvauti mūsų sąjūdžio lektorius. Viršininkas Abramavičius pareiškė, kad visi, kas turėjom sąjūdį ir skleidžiamės apie veiklą, susivienime nedirbs ir bus atleisti pagal teatų mažinimą. Respublikos vadovybė ir konkrečiai, ministrų tarybos pirmininkas Vincas Kalauskas griežtai nuomonė, kad kaltininkus ir statybos uždraudė. Bet neseniai Trakų rajono laikusios sportuolis pasirodė pirmojo sekretorijos Janušas Fedorovičiaus straipsnis, kuriame ir toliau puolami tie, kurie pasisakė prieš statybas, o ne tie, kurie jas pradėjo. Gėda! Vilniaus radijo metano prietaisų gamykloje šiomis dienomis lankėsi mitingas ir kurstė kitataučius darbininkus prie sąjūdį. Vadinami kurstytojais ir ekstremistais. Tai kvepia stalinizmą, kuris visoje šalyje pelnyti pasmerktas.